Labadiena, jūsų dėmesį spalio 6-osios antradienio naujienos per 5 TV. Šiandien visa Lietuva nuliūdino žinia apie maestro Stasio Povilaičio mirtį. Po sunkios ligos dainininko gyvybė užgeso antradienio rytą. Žinios apie stipriai pašlyjusią maestro sveikatą buvo pasiekusios visus, tačiau kolegos iki paskutinės akimirkos neprarado vilties ir tikėjimo, kad Stasys Povilaitis pasirodys jubiliejiniuose Nerijos koncertuose lapkričio mėnesį. Jis pats buvo šių koncertų sumanytojas, vasarą sukvietęs draugien kolegas. Užuojautą dainininko artimiesiems pareiškė ir šalies prezidentė. Prezidentė Dalia Grybauskaitė išvyko oficialaus vizito į Šveicariją, šios šalies prezidentė Simoneto Somarugos kvietimu. Šveicarijos užsienio politika remiasi neutraliteto principu, tačiau, pasak prezidentės, geopolitiniai iššūkiai vienyje visus. Reaguodama į Rusijos agresiją Ukrainoje, Šveicarija palaiko ir pati taiko sankcijas Rusijai, teikia paramą Ukrainai. Prezidentės kalbėsis apie saugumo situaciją Europoje, pabėgėlių krizės sprendimą, būdus, galimybės plėtoti Lietuvos ir Šveicarijos ekonominius ir verslo santykius, bei apie būtinas permainas Jungtinių Tautų saugumo taryboje. Bendradarbiavimas ES ir Lietuvos su Šveicarija, nes šalis, kuri aktyviai dalyvauja Šengeno zonoje nuo 8 metų, todėl 2008, todėl migracijos klausimai taip pat labai aktualūs ir Šveicarijai, kaip kartu spręsime, taip pat būtina ir suderinti veiksmus, nes po paskutinio referendumo Šveicarijoje į imigraciją taip pat žiūrima šiek tiek atsargiai. Taigi yra daug bendrų dalykų, kur galima ir pasidalinti patirtimi, ir ką apta. Dvišaliuose santykiuose Lietuva ir Šveicarija sieja tvirta išskirtinė partnerystė. Šveicarų investicijos Lietuvoje užima 9-ąją vietą. Investuojama į inžinerinę ir baldų pramonę, finansinių ir draudimo paslaugų sektorių. Lietuva per 7 metus jau pasiekė ir 71 milijonas frankų Šveicarijos finansinių mechanizmų parama. Ji panaudota gimdyvių ir naujagimių priežiūrai gerinti, moksliniams tyrimams ir mokslininkų stažuotėms. Savaitės pabaigoje sostinėje pradedamas šildymo sezonas. Pirmiausia, šildymas bus įjungtas medicinos ir švietimo įstaigose. Tai padaryti planuojama nuo penktadienio. Kada šilumos energija bus įjungta daugiabučiuose, kol kas nėra aišku. Tiesa, jų gyventojai gali šilumos energiją įsijungti savo iniciatyvą, nusprendus namo bendrijai bei pranešus šilumos tiekėjams. Priminame, kad praėjusiais metais šildymo sezonas mokyklose ir daugiabučiuose buvo pradėtas kartu spalio 22-ąją. Šiluma daugiabučiuose bus įjungta pagal nustatytą grafiką. Per 5 dienas pamažu turi pasiekti visus daugiabučius ir komercinius objektus. Kitos žinios iš Vilniaus. Rugpjūčio mėnesį Vilniaus Gedimino prospekte buvo pakeista eismo tvarka. Keliose atkarpose tarp Gynėjų ir Jogailos gatvių buvo įrengti nauji kelio ženklai draudžiantys stovėjimą, bet nesustojimą. Visai neseniai šios vietos pažymėtos ir geltona punktyrinė linija, siekiant suteikti čia įsikūrusioms įmonėms galimybę išsikrauti ar pasikrauti prekes, įlaipinti ar išlaipinti keleivius. Naujasis ženklinimas nėra susijęs su dviračių takų eismo tvarka, ji lieka nepakitusi. Pagal Lietuvos saugaus eismo automobilių keliais įstatymą, transporto priemonės sustojimas yra jo sustabdymas ne ilgesniam laikui, negu reikia keleiviams laipinti arba transporto priemonį įkrauti. Tiek linijos, tiek ženklai pagal kelių eismo taisyklės ir pagal saugaus eismo automobilių keliais įstatymą reiškia, kad vairuotojas gali prie jų sustoti, pasikrauti, įsikrauti arba įlaipinti ir išlaipinti keleivius. Dviračių takuose eismo tvarka išlieka ta pati, tai yra vairuotojas norintis, kaip minėjau, tarkime, pasikrauti, įsikrauti, turi sustoti ne prie gatvės borto, o šalia dviračių juostos, kur ir žymi tą liniją, tą vietą. Kodėl nuspręsta imtis tokių priemonių? Na, mes gavom informacijos, į mus kreipėsi Gedimino prospekte esančios bendrovės ir įstaigos, kur, tarkime, pagrindinis dalykas, kad atvežant tam tikras prekes, buvo susidurimo su kelių eismo taisyklių pažeidimais, tai yra buvo, kaip minėjau, sustoti ir stovėti draudžianti nuostata įvesta, tai tam, kad vat, galėtų tam tikrų metų atvežti prekes ir sustoti Gedimino prospekte trumpam laikui. Tai ir buvo tokie pakeitimai. Šiuo metu geltonos punktyrinės linijos yra tarp Gynėjų ir Jogailos gatvių, tačiau greitų metu jos gali atsirasti tarp Jogailos ir Vrublevskių gatvių. Ši zona dabar yra stebima ir vėliau bus priimtas sprendimas.
Tai ne vienintelė saugaus eismo naujovės atsiradusios sostinėje pastaruoju metu. Primename, kad nuo rugsėjo vidurio kelios intensyviausios Vilniaus sankryžos buvo pažymėtos geltonais kvadratais. Tai pažymima vieta, į kurią draudžiama įvažiuoti, jeigu joje ar už jos yra kliūtis, priversianti vairuotoją sustoti toje sankryžoje ir trukdyti kitų transporto priemonių eismui. Rusijos antskrydžiai Sirijoje oficialiai nukreipti prieš Islamo valstybės teroristus, bet taikomi į Sirijos opozicijos pozicijas perpildė NATO kantrybės taurę. Aljansas pareikalavo, kad Rusija nutrauktų oro antskrydžius prieš civilius ir Sirijos opoziciją. NATO patikino, kad sekmadienį Rusijai įsibrovus į Turkijos oro erdvę, Rusijos veiksmai pasiekė naują pavojingą lygmenį. Šį reikalavimą pasirašė ambasadoriai iš visų 28 NATO narių. Įtampa pirmadienį padidino žinia iš Turkijos. Ši NATO šalis pranešė, kad Rusijos karo lėktuvas šeštadienį pažeidė jos oro erdvę. Maskva pažeidimą patvirtino, tačiau pareiškė, kad tai buvo navigacijos klaida. Sirijos sukilėliai savo ruoštų bando kurti aljansą prieš Bašaro Al-Asado ir Rusijos pajėgas. Maskvos veiksmus jie vadina šalies okupacija. Galerijoje meno niša veikia žinomo menininko Mykolė Biliuso eskizų paroda tik spalva. Parodos organizatoriai Kijeve įsikūrusi šiuolaikinio meno galerija CEC ir sostinės galerija meno niša jau ne vienerius metus sėkmingai bendradarbiauja, plėtodami bendrus projektus. Ši eskizų paroda yra bendro projekto tik spalva dalis. Vilniaus dailės akademijos parodų salėse Titanikas veikia eksponuojama tapybos darbų paroda tokiu pat pavadinimu. Menininko paveikslai iš pirmo žvilgsnio atrodo kupini gyvenimo džiaugsmo. Žiūrovą jie patraukia ryškiais dekoratyviais spalviniais deriniais ir skambiais ritmais, tačiau apsilankius galerijoje galima surasti ir daugiau gilesnių prasmių. Parodą meno nišoje apžiūrėti galima iki spalio 17 dienos. Vakar Slovenijoje treniruočių stovyklą pradėjo Lietuvos nacionalinė futbolo rinktinė, kuri pradėjo ruoštis Europos čempionato atrankos rungtynėms su Slovenijos ir Anglijos nacionalinėmis komandomis. Vyriausiasis treneris Igoris Pankratjevas į rinktinę sąrašą įtraukė 24 žaidėjus, tarp kurių dvi naujos pavardės. Pirmą kartą pakvietimo sulaukė Marijampolės Sūduvos vartininkas Džiugas Bartkus. Šį kartą rinktinės sudėtyje bus net 4 vartų sargai, nes Giedrius Arlauskis turės praleisti rungtynę Slovenijoje dėl rugsėjį gautos raudonos kortelės. Dar vienas naujokas rinktinės gretose bus Sūduvos krašto saugas Ernestas Veliulis. Į rinktinę grįžta dėl traumos rungtynės rugsėjį praleidęs krašto gynėjas Vytautas Andriuškevičius. Po pertraukos pakviesti Tomas Mikuckis bei Rolandas Baravykas, pakviestas ir vasarą dėl traumos, porą mėnesių nerungtynėvęs saugas Mantas Kuklys. Lietuvos ir Slovenijos rinktinių dvikova vyks spalio 9-ąją Liublianoje. Po 3 dienų lietuvių laukia rungtynės Vilniuje su Anglijos futbolininkais. Na ir trumpai apie orus. Rytoj dieną sulauksime daugiau saulės, tačiau temperatūra nukris dar žemiau. Pūs gūsingas rytų vėjas, naktį šiluma sieks 1-3 laipsnius aukščiau nulio. Dieną termometrų stulpelis kils iki 7-9 laipsnių šilumos. Pasak sinoptikų, panašūs orai laikysis visą savaitę. Tik naktimis gali paspausti kelių laipsnių šaltis. Tai tiek naujienų šiandien, ačiū, kad žiūrėjote ir gražaus vakaro.